Ромашка, щербетишкис, gerbiamas Jonai, šviesas žmogus, ir tamstu visada malonu matyti, ir prašau dabar prisėsti. Nugi, čia, jungi čia kaip namie, ne viskas aišku, publika irgi aiškiai, na, jau, ir mes pažįstami. Nu, bet jums šitie žmonės jums labai myli ir bais laukia, kol jūs visų čia sulaukia. Nu, nieką nepadarys, žybina ir man, ne vienam tamstai. Kukrostai. Aš pats tai nežinau. Nežinau, atrodo, muzikotus Alzheimeris užpuola, kak šia galas. Va, nieką nesakė, ką grojame.